Sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Šarūnas Lapinas ir jeigu jūs kad nors pagalvojate, kad kaip būtų faina pažaisti paprastą Java versijos Minecraftą su valdymo pultu, kontroleriu, nežinau, Xbox'o, PlayStation'o, tai šita pamoka, žinokit, yra kaip tik jums, nes šiandien aš parodysiu, kaip prisijungti kontrolerį ir žaisti Minecraft Java versiją, ne Bedrock versiją, šitą gerą Java versiją su kontroleriu. Nežinau, galbūt jūs norit padaryti iššūkį su draugais, galbūt jūs tiesiog mėgstat, tą valdymo pultą ir negalit jo paleisti iš rankų, tai, ką aš galiu pasakyti? Keliaujam mokytis, keliaujam. Ajo, dar daug kas mane žiūrit, manęs neprenumeruojat. Nežinau, kodėl jūs taip darot, bet man tai skaudina širdelę. Tai jeigu pamoka patiks, būtinai paspaus mygtuką patinka ir paprenumeruok Red Fox Cloud kanalą. Tai nieko nekainuoja, o man tai yra didžiulis ačiū. Ok, varom prie pamokos. Gerai, tai čia yra modas, kuris veikia tik jūsų kompiuteryje, jo nereikia įrašyti į serverį, bet jeigu jūs bandysite kur nors, sakykime, prisijungti į kokį nors serverį, jis, taip pat veiks ir su kontroleriu taip pat bus galima žaisti ir serveriuose. Kas reiškia, kad jeigu jūs norit, žaisti, sakykime, Red Fox Cloud serveriuose su draugais ir pasidaryti savo tokį iššūkį, kad žaidžiam tik su kontroleriu, jums visiems reikia daryti tai, ką dabar darysiu aš. Tai pirmiausiai keliaujam į naršyklę ir atsisiunčiam, įsirašom fabriką. Tai čia tiesiog download for Windows ir mums turi, štai čia jau matau, atsiuntę. Tuomet keliaujam į Modrink arba kitą vietą ir būtinai įsirašom Fabric API. Tai vėlgi spaudžiu download, pasirinku žaidimo versiją, pasirinksiu naujausią ir fabrikas ir va štai turim Fabric API. Ok, irgi atsisiuntėm ir paskutinis dalykas, ko jums reikia, tai būtent Midnight Controls. Tai vėlgi spaudžiam download, spaudžiam čia, pasirenkam naujausią žaidimo versiją, pasiemam fabriką. Kaip matot, šiuo metu yra beta versija, galbūt kai, jūs tą darysit, jau bus naujesnė versija, tai tiesiog čia viską gražiai susirinkit ir, ką duoda, tą duoda. Gerai. Viską atsisiuntėm, dabar keliaujam ir viską susidėsim į vietas. Tai štai čia aš turiu Fabric API, Midnight Controllers ir Fabric Installerį. Tai dabar ką mes turim padaryti, žinoma, pradžiai įsirašyti fabriką, tai greit jį atsidarom. Ir turi štai toks langas išlysti. Vėlgi, jeigu jūs darot, nežinau, šitas video gal yra pakankamai jau senas ir čia galbūt kažkas pasikeitė, tai tiesiog įsirašykit naujausius dalykus, kas čia yra, kaip sakant, ką duoda ir būtinai pažiūrėkit, kad būtų client. Ne server, o client. Ir spaudžiam tiesiog install. Va, parašo, kad viskas įrašyta. Galima čia išjungti. O dabar keliaujam į paiešką ir čia rašom procentai updata procentai. Atsidarom ir atidarom Minecraft. Tuomet čia tarp visų šitų failų pas jūs turėtų būti aplankalas mods. Atsidarom jį ir tiesiog gražiai šituos du modus įkeliam. Ką dabar darom? Dabar tiesiog įsijungiam žaidimą ir pasijungiam kontrolerį. Tai tuoj susimatysim žaidimą. Tai jeigu gerai įsirašėt fabriką ir viskas buvo tvarkoj, tai turėtumėt štai čia matyti Fabric Loader ir tiesiog galit spaust žaisti. Jeigu čia nematot, dar galit pabandyti paieškoti įdiegimai skiltyje, bet jeigu ir ten nerasit, vadinasi kažkas įvyko negerai ir fabriko jūs neįsirašėt. Tai bandom spaust žaisti dabar. Čia galit spausti žaisti, čia nieko baisaus. Gerai, tai kaip matot, mes jau esam žaidime ir turim 1.21.10 Fabric, tai reiškia, kad pasijungiam Fabric, viskas tvarkoj. Tai jeigu keliaujam į nustatymus ir keliaujam į valdymą, štai čia turėtų atsirasti toksai mygtukas. Tai šitas mygtukas signalizuoja, kad mūsų tas valdymo pultų modas veikia. Tai dabar paspaudžiam čia. Aš nežinau, kodėl rašo PS5 controller, nes aš dabar nesu visiškai jokio kontrolerio prijungęs. Bet jeigu viskas gerai ir viskas tvarkoj, tai jeigu aš dabar ištrauksiu savo kompiuterio pelytę, jūs girdėjote tą garsą, aš dabar darau kažką su pelytė, bet pelytė stovi vietoj. Ir rekomenduoju pirmą kartą jungtis irgi per laidą, nes kai aš jungiausi, tai kažkaip per Bluetooth iš pradžių neveikė, tada prijungiau laidą, tada pradėjo veikti, tada ištraukiau laidą ir tada viskas veikia per Bluetooth. Tai dabar tiesiog pabandau čia įsikišti ir rodo controller 2 connected. Aš nežinau, kodėl jis mato 2 kažkokius kontrolerius, čia tikrai turėtų būti tik vienas kontroleris. Čia irgi rašo, kad gal mano kompiuteris mato 2 kontrolerius, sekundę tuoj grįšiu.
Na tai va grįžau ir pasirodo jo, mano kompiuteris kažkodėl galvojo, kad yra 2 atskiri kontrolieriai prijungti, nors iš tikro buvo tik vienas. Tai vat kaip matot, aš dabar esu per laidą ir, na, vat ką aš galiu daryti kol kas. Galiu išeiti, nelabai daugiau aš čia ką galiu sureguliuoti, kažką padaryti. Kaip matot, pelė stovi vienoj vietoj, bet vat aš galiu junginėti dalykus. Ir dabar jeigu viskas gerai, tai aš turėčiau tiesiog įjungti kontrolierį. Tai įjungiu kontrolierį per Bluetooth'ą. Na, jis nenori išjungti, nes aš jį per laidą naudoju. Nu gerai, va, dabar išjungiu. Ir dabar vėl prijungiu. Opa. Gerai, matau, kad mano kontroleris bando prisijungti. Ir jo, dabar aš esu visiškai per Bluetooth'ą, be jokio laido. Aišku, aš jums to nelabai galiu parodyti, bet jūs turėsite tiesiog manim pasitikėti šitą. Tai, vat, bandom įsijungti kokį nors pasaulį. Ir kaip matot, jeigu viskas veikia ir viskas gerai, tai vat dabar inventory mygtukas man šviečia. Tai, vat taip va veikia dalykai. Kaip matot, su pelyte aš ko gero negalėčiau padaryti va tokio dalyko, ką darau dabar. Ir jo, vat galiu pasiimti steką, galiu pasiimti vieną dalyką, galiu quick move. O ką duoda man tas quick move? Aš nežinau, aš nežaidžiu šito žaidimo, taip, nei karto nesu gyvenime žaidęs. Tai jo, vat, ir taip veikia Minecraftas ant kontrolerio. Tai čia veikia ir su PlayStation'o, ir su Xbox'o kontroleriais, bet, na, kaip ir sakiau, aš neturiu Xbox'o kontrolerio, turiu tik PlayStation'o, tai turėsit manim pasitikėti. Kaip prijungti kontrolerį, šito irgi tiksliai nepasakysiu, kiekvienas kontroleris jungiasi skirtingai, plus dar žinant tai, kad tarkim PlayStation'o kontroleris gali būti atnaujintas, gali būti neatnaujintas, jeigu ten neatnaujintas vienaip jungiasi, jeigu atnaujintas kitaip, tai nežinau, jeigu jums reikia šitos informacijos, parašykit, gal sukursiu atskirą video, bet tai jo, tiek. Na tai kaip matot, aš vis dar nemoku elgtis su kontroleriu ir čia dabar bandau nufilmuoti visą šitą su kontroleriu. Tai jo, jeigu jums patiko ši pamoka, būtinai paspauskit mygtuką patinka, prenumeruokit Redfox Cloud, jeigu man žiūrit kur nors kitur, būtinai paspauskit širdelę ir pasiekit Redfox Cloud. Na, su jumis buvo aš, Raudonasis Lapinas, ir sakau jums iki kitų pamokų ir kitų susitikimų. Ate!